Pradėjau dar prieš 10 metų tinklaraštį kasdienybė.lt ir jame pradėjau publikuoti tai, kas man buvo svarbu apie Liuteronų bažnyčią. Ir tą tokį kaip savo susiformavimą, ką aš čia darau, citata buvo iš draugės padovanotas knygas, kur tėvas sūnui rašė, sakė, jie nori man parašyti ką nors naujo, rašyk apie Liuteronų bažnyčią. Žinau, aš rašysiu apie Liuteronų bažnyčią, tą, ką žinau ir ką pati sužinau, noriu kitiems papasakoti. Ir iš visų darbelių turbūt regimiausias yra mergelė man brangi. Greičiausiai dėl to kunigas Darius pakvietė čia ir pakalbėti, nes tai yra apčiuopiamas regimas dalykas. Iš pradžių apie giesmynus mūsų gyvenime. Kai pasakau giesmynas, bažnyčios giesmynas, namų giesmynas, su kuo jums asocijuojasi labiausiai? Ar su vaikyste, ar su dabarties gyvenimu? Su bažnyčia asocijuojasi, ten giesmynas. Su vaikyste, su omama. Mano omama, matau, knygas sudėtas, nuo ten omama prisimenu. Omama. Čia mūsų kraštas, visi vokiečių įtaka yra ir praktiškai visi mes šeimose omamas, omamas, omamas. Dėl to neatsitiktinai surinkau savo gyvenimo giesmynus tuos, kurie yra liuteroniškų giesmų, nes gali būti yra daugiau tų giesmynų iš kitų bažnyčių tradicijų, kurie man taip pat labai brangūs, bet ėmiau liuteroniškus. Ir va su tuo omama, kaip tik yra susijęs toks va vienas irgi ryškus mano jau ne vaikystės, o tokios jaunystės, 12 klasė, tokia patirtis. Buvo 95 metai, aš buvau 12 klasė ir mirė mano prosenėlė, ten močiutės mama. Ir aš važiavau groti į budėtuves. Tai aš esu pati iš Tauragės ir visada buvau Tauragės parapijoje sardininkų. O proseneliai gyveno degučiuose, šilutėse. Ir aš žinojau, kad aš taip, čia yra mano giesmynas vaikystės, čia irgi, čia senelio. Senelio dėl to, kad čia šalia prirašyta vargonų knygoje, atitikmenį su tušniuku. Aš vežuosiu šitą, kuriame yra virš 300 giesmių, ir vežuosiu šitą. Ir tas man yra iššūkis. Aš pasmutėlį grodavau taip nuo 13 metų, nuo konfirmacijos, nuo nepriklausomybės laikų. Ir žinau, kad važiuoju viena, nes yra darbo diena. Ta prasme, kad tėtis, mama nepasufleruos, jie galėtų tėtis ypač gerai ir atitikmeliai buvoti šitos iššitą. Ir žinau, kad taip, kai kunigas paskiems giesmę, aš turėsiu greitai perskaityti raštas man pažįstamas, aš juos skaitau. Greitiausiu. Pirmiausia, tai sakai, jis dabar skamba lietuviškai, čia pasižiūrėta dar greitai. O jeigu ką greitai iš galvos, kai išgirstu, ką grodo. Vienas toks momentas, aš esu su vyskupo kalbamu giesminuku ir žinau, kad šitas yra laikomis geresnis ir šventesnis ir daug vertesnis. O aš čia atvažiuoju su šituo giesminuku. Šitas geresnis, šitas blogesnis. Tai štai tie du giesminai. 2008 sausio mėnesį jau pašventintas giesminas krikščioniškos giesmės. Vėl yra dar viena svarbi gyvenimo dalis, dabar jau 16 metų. Na ir naujausias, kuris gal vaikams bus mano, aš tikiuosi, labiau jų gyvenimo didesnė dalis. Pasakysiu, kuo jie siejasi, bandysiu pasakyti. Siejasi tuo, kad knyga yra mergelė man brangi. Čia yra Liuterio giesmės pavadinimas. Ir kadangi pirmą kartą ta giesmė gimė lietuvių kalba, tai aš ir norėjau tai pavadinti šituo tituliniu vardu, nes tai yra giesmė apie bažnyčią. Ir kas yra toje knygoje? Aš neturėjau tokios koncepcijos, kai verčiau arba redagavau giesmes, kad bus kažkokios tam tikros giesmes. Štai aš matau naują giesmę sukurtą 2004 metais. Aš ją išverčiu, nes kažkaip negaliu neišversti ir turiu giedoti. Ir aš maniau, kad aš verčiu naujas giesmes. Tai tų naujų giesmių yra tik tai kelios. Visos kitos didžioji dalis giesmių yra iš čia pasirodo. Paskui supratau, kad aš net negalvodama iš tikrųjų ėmiausi šitų psalminių, kaip Renata vadina, knygų, reiškia giesmių. Aš net iš pradžių nežinojau, nes ar jūs žinotumėt, pavyzdžiui, tokį išgirdę, aš duosiu pasiklausyti. Per karantiną šitą aš išgirdau. Ir galvoju, kokie geri žodžiai.
Tai gerai, kaip Liuteris sakė, po teologijos aš labiausiai vertinu muziką. Ir galvoju, kas tokius žodžius parašė? Martynas Liuteris. Giesmė apie šventąją dvasę. Šventosios dvasios maldaukinė. Ir galvoju, kur man ją rasti. Pradedu ieškoti ir randu, manau, su Renatos pagalba, šitoje senojoje knygoje. Pradedu gilintis, kai aš giesmę paimu, tada jau su ja pažindinuosi, su autoriais, su jos istorija, kodėl jis atsirado, kokios jos ištakos, ne tik kas sukūrė, bet kuo paremta ta giesmė. Ir ją imu ir džiaugiuosi, kad radau, kad jinai yra siaurikėse. Aprašau, dedu į savo kasdienybę su Renata, derinau žodžius su Renata, tai dėl to, kad jinai yra Renata Greimerė, Adoremus ansamblio vadovė, kurie turbūt yra visas šitos knygos giesmės pagėdoja, nes pirmiau jie gėdojo, giesmė gyveno, tada tik jinai gavo tą pavidalą, kurį turi. Ir žodžių dar ir gal ir muzikos šiek tiek paredagavimo arba atradimų, kuris tikrasis variantas. Ir vaizduojusi, kad štai iš čia, bet tada iš kur čia? Taip, čia tai iš Liuterio, aišku. Bet tada pažiūrėjau, kad ta giesmė yra Martyno Mažvydo katekizme. Jau. Martyno Mažvydo katekizme pirmojoj lietuviškoj spausdintoj knygoj taip pat yra pirmasis lietuviškas spausdintas giesmynas. Ten yra 11 giesmių. Tai va, pirma ir yra šita, nes Liuteris sakydavo, kad reikia prieš ką mums darant prašyti šventosios dvasios. Ir tada tu supranti, kad tiesiog atsirado giesmė ir tu negali to, tu ne pats čia tą sugalvojai, pats nebūtum sugalvojęs, imsimės Martyno Mažvydo giesmyno giesmių. Tiesiog jinai štai jau ir gyvena. Turime mūsų giedamų, ką mes giedame krikščioniškose giesmėse. Giesmyno pavadinimas taip pat iš Viljanto išleisto Mažvydo parimtų giesmų giesmyno giesmės krikščioniškos, čia mus sieja su tuo. Ir mes turime 5 giesmes, kurias giedame iš Mažvydo giesmyno. Dar 6 reikėtų parsigražinti. Ir tai buvo giesmė, kurią pagėdojo Adoremus pirmą kartą susirinkę po karantino į sekminių šventį bažnyčią giedoti. Tai jau tokia širdžiai brandygės periodo, kad į bažnyčią grįžtame, kad sėkminės ir kad šventosios dvasios maldaukime. Ir tada gimė toks projektas Liuteronų giesmės.lt. Renata Surita iš Adoremus sumanė jau konceptualiai. Parengime Liuterio giesmes lietuviškai. Atliko Renata tokį didelį darbą. Kiek iš viso yra Liuterio sukurtų giesmių? Jų yra apie 40. Tai turime lietuviškai, tuo metu, kai jis parašė 21 giesmę, kurią gieda. O čia parašė, šių kol kas neturime sutvarkytų tekstų ir yra 18. Bet tos giesmės, jos irgi gyvena, daugelis jų gyvena siaurikėse. Aprašė padirbėti su tekstai, su pristatymu giesmių. Pradedi žiūrėti giesmę ir taip va taip ratu. Eini iki Dievo, o Dievo vėl grįžti savo. Ir taip su kiekviena giesme po kelis kartus tu žiūri, kas yra šventosios dvasios maldaukime. Liuterio gražiai sudėta pagal Evangeliją, pagal Joną 16 skyrių 13 eilutė. Iš kur Liuteris 16 amžiai ir šita giesmė konkrečiai 1524 iš pirmųjų apskritai liuteroniškų giesmynų, kas šiemet yra 500 metų. Iš kur Liuteris tai ėmė? Liuteris sakė taip, aš jis kai vertė Bibliją, sakė, dabar grumiuosi su pranašais. Reiškia, verčiu, grumiuosi, stengdamasis pranašus priversiu prabilti vokiškai. Tai reiškia, motinos mano kalba. Liuteris, kiek skaičiau, jis ne tik netraudė lotyniškai gėdoti, jis įskatino. Jis įsakė, ten, kur reikia lotyniškai gėdoti, ten lotyniškai. O kur reiškia vokiškai arba kitom gimtosiom kalbom, ten tada taip. Ir ką jis ima? Jis ima giesmę, kuri yra nuo amžių bažnyčios tradicijoje giedama po Senojo Testamento laiško skaitinio. Jis tą rekomendavo giedoti, dabar prašykim šventosios dvasios, kad prieš klausydami Evangelijos. Jis ima lotynišką tekstą, lotyniškas tekstas savo ruoštų, drįstu sakyti iki pirmųjų krikščionių. Vėl žiūrime, kas yra liuteroniškos giesmės
ištaka ir kur tas centrų centriausias centras, kur mes atsiremėme. Na, kad jis atsiremė į Bibliją visada. Visada yra liuteroniška giesmė ir paremta ir išreiškia Dievo žodį. Tada ir tinka krikščioniškos giesmės pavadinimas. Gerai, žiūrime kitas giesmes. Liuterio. Vėl žiūri, vėl dirbi su jomis ir vėl matai tą patį. Imame esantį tekstą bažnyčios tradicijoje, tik jis sakė, kad būtų linksmiau, tai darykime keturiais balsais ir duokime gėdoti jaunimui. Tai va tos senosios įstabarėjusios, kaip jis sako, nuobodžios, sunkios, su daug posmelių giesmės, yra specialiai kurtos vaikam, kad jie būtų linksmiau gėduoti, o ne vienu balsu. Ir išmokti visus tos keturis balsus, taip pat jų darbas. Nes aš galvoju, Vitenbergas, na, akademinis miestas, visi mokyti, jiem be bigų pats liuteris, na, kas gal tiksliai žino, kiek instrumentų rodo. Na, liutinė gitara, vargonai, vargonėliai turbūt ir flyta. Ir jis pats kūrė ir tekstus, ir melodijas, nes negi reikia sukurti, kad kas nors būtų. 1.5-2.4 metai yra tai, kai skaičiuojame pirmieji spausdinti liuteronų giesmynai. Perskaičiau mintį, kad o gal čia apskritai pirmieji spausdinti giesmynai. Pažiūrėjau, kad pats pirmas datuojamas 1.5.01 čekų brolių, bet be natų, liuteronų su natomis. Tai pats pirmasis 1.5-2.4 metai Nürnberge 8 giesmės. Iš jų 4 liuterio, 3 Pauliaus Perato ir 1 anoniminė, nežinoma tiksliau. Esu skaičiusi, kad tai Justus Jonas Liuterio bendražygis, galbūt autorius. Tai Liuterio 4 giesmės, visos 4 paremtos šventojo raštu, 3 pagal psalmes, 1 pagal romiečiams. Ir Perato žymiausia, kai būtų vienas žmonės mums. Liuteronybės himnas. Tai daugiau negu gėdė. Antras, tais pačiais metais išeina Erfurte, ten yra 25 giesmės, greitai kažkas dar nukopijuoja, išleidžia kaip neva tą patį su 26-omis. Ten jau yra pirma liuteronė poetė Elizabeth Kruciger, kuris sukūrė kalėdų laiko giesmę. Žinau, kad jis nuo pat pradžių, kai kūrė giesmes, jau pradėjo kiti perrašinėti ir keisti prasme. Pagerino, kaip reikim, kaip pagrėsit ir užaugus padarytum. Jisai tada sakė, žinok, kad jūs tokie šunuoliai, jūs norite čia viską gerinti. Darykite, tik nerašykite, kad tai yra mano giesmė. Ir jisai dar pasakė, kad jūs dažnai pasakytavo, aš pasakysiu ne taip stipriai kaip jisai, kad tarp pipirų visada rasi pelių išmatų. Žodžiu, tai norėdavo pasirašinėti, kaip ir mašina, žinau, nėra pasirašęs, tik akrostikai išskaitom, kad mes vidinius ten yra, ne nuo trečios eilutės. Taip ir liuteris nepasirašinėdavo, jei tik iš tokio iššūkumo, nu ką aš čia rodysiu, jeigu aš vis tiek čia daug Dievo žodį, Dievas yra autorius, ne aš, kai pamatė, kad pradeda išdarkyti, tada gavo pasirašyti ir pasakyti, šita yra liuterio giesmės ir nekeiskite jos. 100 egzempliorių, taip skaičiuoju, neleidimų, bet egzempliorių. Visos Biblijos, Naujojo Testamento, katekizmo dar nebuvo. Liuteris dar vedęs nebuvo, jis kitais metais ves, kad ir tam buvo rambo prieš metus į Vitenbergą važiavusi. Manau, tai kiek jam buvo metų? 40. Svarbu, ne garsas, o reiškia o širdis. Svarbu intencija, svarbu tas nuoširdumas. Ir pasirodo, ką tai reiškia, aš manau, kad
aš manau, kad reiškia, nepakanka tik tai gėdoti, reikia tikėti širdimi ir protu, o pasirodo norėtų pasakyti, kad neužtenka tik klausytis, turi pats gėdoti. Jeigu klausaisi, čia bus ta tokia negyva giesmė, o jeigu pats dievi, štai ir bus tas gyvas gėdojimas. Galvoju tada, kiek yra mūsų giesmėms metų. Akivaizdu, kad ne 500. Daugiau. Ir tada žiūri apibūdinimą, kas yra giesmė, kodėl tu turi gėdoti ir kas turi Dievą garbinti. Iš kur mes sužinosime atsakymą? Liuteroniškas atsakymas visada yra toks, ką sako Biblija. Tai reiškia, tu žiūri, kas sako Biblija, kas turi gėdoti, visa kas gyva. Ir taip pat stygos, trimitai, būgnai, ar ne? Ir ta žodis toks lotiniškai, kur organum arba graikiškai, kur galvota, na, vargonai. Paskui sakė, vamžiai, trimitai. Yra tokia nuomonė dar, kad tai yra, todėl tai yra instrumentų toks karalius, yra galvota, kad tai tiesiog bendrinis toks instrumento pavadinimas. Reiškia, dėl to ir jis labiausiai priskirtinas vargonams, nes tai yra kaip ir bažnyčios įvaizdis, kad reiškia, vienas kūnas iš daugelio narių ir visi sudaro vieną. Vieni matomi, kiti paslėpti nareliai, bet visi reikalingi ir visi brandus. Ir tada dar viena nuomonė, kad tie vargonai esame mes. Čia yra stygos, čia yra tie vamžiai, čia yra tas garsas. Ir tu gėti, pats tu mažasis vargonėlis, didžiųjų vargonų dalis, ir tie vargonai yra ir tavo širdis, ir tavo bažnyčia. Jeigu taip reikia gėduoti, ką tu Dievui gali pasakyti? Ir yra taip, sakoma, ar formali malda, ar spontaniška širdies malda. Aš galvoju, čia neoficialus paaiškinimas, bet aš pati savo bandau sakyti, kad turbūt vėl šventojo rašto žodžiai tinka, reikia šitai daryti ir ano neapleisti. Dabar, ar ta mūsų labai nuoširdi širdies malda tikrai tiksliausiai išreiškia, ką mes norime pasakyti? Ar tiksliau, ką mes norime pasakyti, mums išreiškia tai, ką mums Dievas pats davė? Jis davė savo žodį. Ar mes tikrai nuoširdžiau savo žodžiu jam kažką pasakome? Ar jo duotų žodžiu? Liuteronų giesmės yra su ta širdim. Širdis yra Dievo žodis. Panašu turbūt kaip pamaldas yra Dievo žodis, yra pamokslas, ta giesmė apimtų ir garbinimą, ir pamokslą, nes žmogaus tikslas yra garbinti Dievą. Ir kai giesmė netiktų jokiai kitai religijai, tai reiškia, jinai išpažins Jėzų Kristų, tai ir bus liuteroniška giesmė. Bet liuteroniškoje tradicijoje turėdami liuteronišką mes savo filtrą uždedam nuo tų giesmių, kurios nėra iš tikrųjų krikščioniškos, jeigu nebūtų gėdamos krikščioniškai bažnyčiai. Ką šiandien teko dar pamaldose gėduoti viešpatie tau arčiau? Arba, pavyzdžiui, turbūt daugelį žinoma giesmė, malonė Dievo suteikta, Amazing Grace. Jeigu mes pabandysim prisiminti tas giesmės tiksliai tekstus, jeigu mes jas pritaikysim kitai religijai, arba sekuliariam žmogui, greičiausiai tiks. Nėra Jėzaus Kristus. Kai mes žinom, kieno tą malonę nustavyti, mes žinome, jie švartą tavo arčiau štais laiktais, Kristus pas mane nuėjo, ne aš pasilipu. Tada tai yra mūsų gėdojime, mūsų intencija, tai tampa krikščioniška giesmė. Dėl to liuteronų giesmynuose yra tik liuteronų autorių ir tik griežtai liuteronų teologų sukurta giesmė. Bet lyg buvo toks ketinimas pasidalinti ir pagalvoti, kodėlgi verta, kodėl turėtume iš naujo atrasti senasis liuteronų giesmės. Todėl galvoju, kad jos yra kaip išgrynintos auksas ugnimi. Ir dar, kodėl būtų gerai jas atrasti, nes jos tiesiog yra. Jos yra. Ir mes dabar gyvenam tokiam laike, kai tiesiogiai šalyje karo nėra, kai yra vis dėlto gerbuvo metas, gal yra laiko daugiau negu sovietiniais laikais persekiojamam, kelis posmukus parenkant iš giesmės jau stengiantis esminius su visa širdimi ir erudicija vyskupo, prirašant šventojo rašto nuorodas prie kiekvieno, nebūtinai giesmės su tą nuorodą paremta, bet tai kiek laiko reikia, kol tu renti iš tikrųjų koks šaltinis, nes anksčiau kažkaip giesmėjimai ir skamba, ir tu įsivaizduoji, kad supranti apie ką patikrini, ne ta Biblijos vieta, ne ta autorius sakė. Kažkaip atrodo norėtųsi ir lietuviškai gėduoti, ir kartu žinoti originalą, bet ne viską pavyksta perteikti.
Jauna muzika Vaclovas Augustinas ruošė kokį tai projektą, atsivertė mūsų giesmyną, pamatė giesmę, amen, taip te būna, 198, ne? Sako, negali būti, kad tik vienas giesmės salės nudaronžinos giesmės. Jau čia žmogus iš šalies. Ai, čia tikrai negali būti taip. Taip, amen, taip te būna, amen. Skambina man moteris įgaliota, pažįstama ir sako, gal galėtum kažkaip patikrinti. Man atrodo, vėl susirašinėjimas su Renata. Susieškom tą numerį, kaip čia būtų pagal vokišką pavadinimą. Randam, kad yra visi 10 posmelių ir šitas yra 10. Aš pradedu jau kaip įrašyti atsakymą, galvoju, turiu viską sutikrinti ir pačiai jau labai įdomu. Trunka šiaip daug laiko dienoje, bet kažkaip, kai nori, tai visa kita tada nebe tiek svarbu turi palaukti atidėtą ir aš pragyvenu kokias 2 dienas su ta giesme. Ir žiūriu, kad vokiškai tai yra akrostikas. Tai reiškia, kiekvienas posmelis prasideda vis naujų laiško filipiečiams eilutė žodžio. Pažiūrė, siaurikės neatsispindė akrostikas. Yra siaurikių tekstas, yra vienas posmelis lietuviškai. Įmu aš jį žiūrėti visai iš eilės, aš vokiečių kalbos tiek nemoku, kad galėčiau kalbėti, bet bažnyt giesmių kalbą aš pažįstu. Pradedu žiūrėti ir pradedu dėlioti žodžius. Aš jau parašau atsakymą, kad čia yra daug, kad yra siaurikėse, jie paėmė siaurikių tekstą, senovinį, o aš jau likau su tuo akrostiku, kad jau atsikurtų ta giesmė. Ir irgi tai yra viena iš giesmų, kuri pateko į šitą mano giesmių renginį sudėtą. Giesmės tikslas, sakymą. Garbinti, šlovinti Dievą, jam tarnauti, jam dėkoti. Kodėl? Todėl, kad šiandien rašte parašyta, kad tai ir yra. Tai, kas mūsų laukia. Mes amžinai gėdosime garbindami Dievą. Ir kaip Liuteris sakė, Dieve, mes turėsime žiūrėjimo į tave, kad tik amžinybės užtektų. Tai ta prasme, kad ką ten reikia amžinybė, Dieve, taigi mes tave dėsime. Ta prasme, ir ką daro, kai reikia angelai ir šventieji ir dangiškos būtybės visos, jie gėda, jie gėda šventas, šventas, šventas. Ir tas yra mūsų liturgija, kurią mes gėdame, tai yra Dievo žodis. Viskas yra imta grinai iš Dievo žodžio, galima prie viso prirašyti pasraikeles. Ir dar aš prisimenu iš tas savo giesmelės, kur sakiau 10 pasmelių, kur radau, tai imi kiekvieną. Mano broliai, mano sesės, aš ją pavadinau, nes kaip jau, gal iš katekizmo dar tradicijos. Reiškia, taip prirašiau tiesiog, yra posmeliai, kiekviena eilutė yra kažkokia, man išnaudo raštas, to ta kas antra eilutė. Galvoju, va, kokią galę aš padarau, lietuvių kalba kaip ir artima, giesmės man yra pažįstamos ir ten, kur cituojama šventas raštas, be didelių pastangų arba žinau, kad reikia pažiūrėti į Bibliją. Pavyzdžiui, Liuterio giesmė ir savo sūnui mus palenka, tam rašta tai parašyta ir jis parašo. Tai tada ta teologinė kalba ir visada pasižiūriu, ar nėra ta giesmė kažkokios specifinės eilėdos, kur aš tikrai nesicilisiu, kad nesimčiau, kas ne mano jėgoms ir iš vis nesiliešiu prie tų dalykų, kur gali išdarkyti, o ne kažką gero padaryti. Kas tada dar yra? Nešimas į šviesą. Tai reiškia, parodyk viskas, tu duodi ką išvertėjai, duodi Renatai, suveda į natas ir gėda su choru. Jie gėda, o tu girdi. Tada tu dar kartą tikrini, kur tau įtarimas. Tada jau giesmė įgauna savo amžių, daugumą šitokiais metais išversos reformacijos 50 metais. Tai man kaip tik labai norėjusi gal ne tiek reformacijos širdį pabrėžti, kiek ieškoti to, kaip sakė Mažvydas, broliai ir seserys. Kur čia mes broliai ir seserys? O ten, kur, aš kaip liuteronė sakysiu, ten, kur laikomasi to, ką moko liuteronų bažnyčia, nes aš tikiu, kad liuteronų bažnyčioje yra tikėjimas, mokymas ir išpažinimas labai tiksliai pagal Dievo žodį. Tai ten, kur mus sieja su mūsų broliais ir seserimis, man atrodė, tai galime, o taip, man buvo toks troškimas tais metais. Dauguma giesmų tuo metu ir gimė. Dar 18-19, paskui karantinas, ir kaip kunigas dar sakė, gal ateities kokie planai, tai dar ir net ne ateities, o tokie, kur jau atskiras asuvinėlė, tai karas prasidėjo. Tada ta garsioji širdį, žinot, visi ar ne.
ukrainiečių iki krikščioniška daina, kuri dainuojama tokia maždaug turtingų metų turtingų per naujus metus. Reiškia štai, tas dosnus, maloningas, reiškia tam gausų malonės metų ir eina dar nepažinodami Kristaus žmonės vienas pas kitą drobą ir čia turi ir paaiškinti, ir visko prilinkime. Tada gyveno prieš daugiau negu 100 metų toks kompozitorius, kuris buvo bažnyčios žmogus Ukrainoje, Stačiatikių bažnyčios, Mykola Leontovič. Jisai buvo kunigo sūnus ir jis dabar jau pavadinamas chorinės muzikos Bachu. Pirma, liaudišką šedevrą jį harmonizuoja. Išgirsta New York'e gastrolių metu kitas kompozitorius jau amerikietis ir sukuria tą pačią garsę, kur iš vienas namuose. Carol of the Bells, reiškia varpų giesmelė. Ir tada, 47-ais, čia po karo, dar viena moteris vokiškų vardu, jinai parašo visiškai krikščioniškai. Ir va, kai prasidėjo karas ir kai turime giesmes kalėdinių švento rašto skaitinių per televiziją, kur rodo kūčių vakarą. Irgi adoriamus, bet tais metais visi jėmi šitą giesmę. Man norėjusi būtent krikščioniškos versijos. Kai nori krikščioniškos, tu žiūri tą tekstą apie Jėzaus gyvimą, kuris kelpa varpai ir jų žmonės žiūrėsmingai gėdoti. Bet tam originaliajam liaudės yra, ten kregždutė skrenda, kregždutė paskrenda ir sako, kad viskas bus gerai. Pradėti ieškoti, kur krikščionybė yra kregždutė, ką kregždutė simbolizuoja. Atsiveria paveikslai, kur kregždutė pasirodo yra prisikėjimo simbolis, nes kaip žiemą į lindą įvizdelį, taip kaip išteko pavasarį žiūrėti, iš tikrųjų buvo šiltose kraštuose, bet supras, žiūrėk, lindą, kad dabar gyva išskrida. Nu, taip, ta kregždutė praskraidinti į tą giesmelę ir apžiūrėjus. Tai va, tokie dalykai ir sakau, jeigu turėsim įdėdoti, tai reikia žiūrėti, kas yra giesmės šaltinis ir kas yra tikslas. Tai yra Dievas. Ir jeigu imsi liuteronišką, gryną liuteronišką giesmę, nebūtinai liuterio sukurta, bet liuteronišką, tai ir pamatysi, kad jos ir šaltinis, ir tikslas yra Dievas. Manau, kad todėl turėtume naujai atrasti savo senąsias giesmes, gal tiesiog sakyti toliau, bandyti su jomis dirbti, kiek kas galime ir viens kitam padėdami. Dabar, jeigu liuterio katekizmo yra 6 dalys, atsimenam, ar ne? 10 dievo įsakymų, tikėjimo išpažinimas, tėve mūsų, krikštas, išpažintis ir šventoji vakarėlis 6. Liuteris yra sukūręs giesmes, kurios atitinka visas katekizmo dalis. Ir gal ir sakyčiau, kad kaip būtų gražu, jeigu mes turėtume visas katekizmo giesmes. Šventos vakarienės turime. Tiksliau, aš sakau, išversti, kadangi tenais kalba iš tiesų yra, mes pamatysime rytoj tokia jau lietuviška, suprantama, bet reikalinga šiek tiek korekcijos. Kai prasidėjo karas, vasario 24-ą, kovo 21-ą, visiškai turėjomis darė Bacho gimtadienio koncertą. Ir buvom padarę reformacijos jau metais,
Suteik ramybę mūsų laikams. Suteik ramybę mūsų laikams, o viešpatie. Išmažino giesmino, ne iš katechizmo, reiškia iš to vilento išleisto. Tiesiog ir girdi, kad reiškia groja, kad gėda liuteronai visam pasaulyje reformacijos 50-mečio metais, kaip ekumeniniai jau pritarė giesmą, kurios pagrindas, aišku, žymiai senesnis, suteik ramybę mūsų laikams, da vacem domine, duok ramybę viešpatį. Ir tą pirmąjį posmelį ir liuterės kultūrą šventinam gėdom, kaip priegesi, kaip atliepa į maldą. Ir matom, kad yra dar antras, kuris siūrykis yra nesuiliuotas, o tiesiog kaip tekstas iš laiško Pauliaus, kad reiškia suteik visiems valdovams išminties, kad tik ir ramiai gyventume. Ir tada jau Renato norėjo paruošti ir tą progą, kad yra, kad vyksta karas ir tikrai norėjome melsi, dar nemanai mėno, šviežia viskas gyvo. Irgi paprašė, kad peržiūrėtume tiesiog kartu tą antrą posmelį, suteik visiems valdovams išminties ir taikos minčių. Kitų žmonių yra toks
iš šalies žvilgsnis į mūsų giesmynų. Mūsų jau toks yra bažnyčioje į savo tai, ką mes turime, ko mes niekada nepavadinsime kitaip, kaip mes vadiname. Tai galėtume kažkaip ryštis dirbti ir gal ir vienas kitam pasakyti, jeigu ką nors ne taip darome. Čia šaltinis va šitas, o čia labiau, kaip man kad patarė katalikas, daktaras Jovaiša, kai o Jėzaus saldus, aš o Jėzaus saldus galvoju, kaip tą gėdosime, aš tai mielai, bet ir pradėjau visai versi visokiais ir tada visai padrasinu palikti, kaip yra, nes tai yra gerai ir tai yra 17 amžiaus ir kodėlgi nesaldus, jeigu pasakyta, kad saldus ir pasižiūrėjau pas mus, kaip yra ir saldybė ir visai ir palieki, tai gerai, kaip pasako, bet reikėjo išdrįsti taip išviesai išnešti, jau kaip ir pasirašyti, kad čia aš išverčiau ir gal vieni kitus kažkaip padrasinami ir pataisydami. Ir toliau, sakyčiau, kada darė mūsų atveju, tai tikrai, kai jie atnaujina repertuarą, tai jie mums ir padovanoja tas daug tų mūsų tikrųjų tradicinių giesmių. Keturbalsių, grinai, galėtų būti Liuterio choras čia, taip ne tik, kad Liuterio, bet po Liuterio priežiūrą, prie vaizdavimo. Ir jisai supranti, kad pokario jaunimo laikais jau buvo ta kalba pasenus, jau mums buvo kažkaip tai nemoderni ir tais laikais. Ir gaila, čia nėra datų. Mežinai buvo, paskui nebuvo, nėra datų. Bet jų ir nereikėjo tais laikais. Visi gėdojo, pokarį gėdojo, bažnyčia pilnai gėdojo, visi turi mintys, turėjo visas tas melodijas. Tai va, aš noriu pasakyti, kad man giesmės tai, kad ir nepakliuvo kitos tenai, bet gaila melodijų, kurios buvo prie tų giesmių, kurios nepakliuvo. Ta pati ir sakyčiau, kad Onikė Renata tikrai su tuo ir dirba. Žiūri, kuri yra originali giesmė ir jeigu žiūrėsit liuteronų giesmės.lt, yra įdėję savo įrašus į YouTube, tai ten gėda kitomis melodijomis, kai kurias giesmės, negu mes įpratę, nes visada išieško iki kiek gali jau pačią tą senąją melodiją. Gal jūs turite omeny dar liaudyje įprastą melodiją? Taip, aš turiu omeny. Liuteronų liaudis. 60 metų daugiau atgal, kai aš grojau vargonais detektiuose, kunigas Vytas Kalinkaitis sakydavo, nepraraskim melodijų, gėdokime tas giesmes, kurios yra mažiau žinomas. Dievas užrašinėjo tas giesmių melodijas, turėjo gerą muzikinę atmintį ir užrašinėjo tų ir va. Šito giesmino, visom giesmėm šitom giesmino yra giesmės ranka rašytas. Taip. Ar kadangi jūs atsivežėte? Taip. Turite rašyti, ar ne? Taip. Kartu aš, jis tik užrašinėjo pirmą balsą, o... Man atrodo, aš čia vieną perkeliu, už senelio, kuris iš jūsų nusirašęs buvo. Nu, ar iš jūsų tėčio. Melodija pasakė, tai aš taigi duosiu dar užbaigai, kaip skamba. Iš tikrųjų, ta giesmė, kurią aš girdėjau tokio kaip roko ar disko versija, kuri užkabino ir nuvedė iki Mažvido ir dar skamba, jinai taip.